Ar teko girdėti frazę meistriškas nekonkretumas? Tai yra toks būdas kalbėti, tai yra toks komunikacijos būdas, toks kalbėjimo maniera tokia, kai atrodo žmogus pasako daug ir tuo pat metu nieko, bet tokį viduj savo turinį, tokį paveikslėlį nusipieši, kuris tau labai patinka. Būtent apie tai yra Miltono modelis. Kilmė yra nuo jau žinomo ir pažįstamo Miltono Eriksono, jo vardu ir pavadinta eriksoninė hipnozė. Ir be visų tų elgesio elementų, strategijų, kurias taikė Miltonas Eriksonas savo darbe, savo veikloje, pagrindinis modelis, kuris labiausiai aprašytas, labiausiai išgrynintas ir labiausiai taikomas NLP, yra būtent Miltono modelis. Ir labai svarbus momentas, kad Miltono modelis yra visiškai priešingas meta modeliui. Jeigu meta modelio paskirtis yra iš tokios abstrakcijos, iš tokios nežinomybės, iš tokio chaoso atrinkti detalės, tai reiškia nuo paviršutinės kažkokios tai struktūros, tiesiog žodžių arba ten kažkokios tai frazės nukeliauti iki tos tikrosios patirties, o kasgi buvo iš tikrųjų, tai Miltono modelio paskirtis yra visiškai atvirkščia. Taip meistriškai, taip apibendrintai, apvaliai, užapvalintai kalbėti, taip nekonkrečiai kalbėti, kad pašnekovas pats užsipildytų savo turiniu tas mintis, tas idėjas, kurios nuskamba. Kada naudingas arba kame vertingas šitas modelis. Tai pirmas momentas, tai prisimenat NLP prielaida, kad žemėlapis ne teritorija ir žemėlapiai, tai mūsų tos subjektyvios patirtis, mūsų tie vidiniai žemėlapiai, jie yra skirtingi. Nėra neteisingų žemėlapių, jie yra skirtingi. Ir aš juk nežinau, kokių žemėlapių, kokią tą patirtį, kokį įsivaizdavimą turi mano pašnekovas. Tai tam, kad neišaukti priešpriešos, tam, kad nesiginčyti su juo be reikalo, aš naudoju tokią apibendrintą kalbą, tokį apibendrintų būdų kalbuosi su juo. Ir jisai arba atsakydamas į klausimą, arba nusipieždamas savo tam tikrą turinį, tam tikrą paveikslėlį, žiūrėk, yra patenkintas. Tai pirmas elementas, pirmas žingsnis, dėl ko vertingas Miltono modelis, tai raportui. Mažesnis pašnekovo pasipriešinimas. O raportas nuo kasdieninių bendravimo iki konsultacinio konteksto yra reikalingas. Toliau kitas elementas, antras būdas, tiksliau principas, kam reikalingas Miltono modelis, ta tokia apibendrinta kalba, jinai labiau paveiki, jinai labiau įtaigi. Vėlgi dėl tos pačios priežasties. Žmogus girdėdamas, kai jūs kalbate taip šiek tiek apibendrintai ir palikdamas žmogui pačiam galimybę užsipildyti tas idėjas, kurios skamba savo turiniu, jam tai skamba įkvepiančiai. Jis nusipiešia tokią perspektyvą, tokią galimybę, kokios jisai tik tai nori. Pats prisitaiko, pats užpildo tą komunikaciją savo norimų turiniu. Ir trečias principas, trečias elementas, kame vertingas yra Miltono Eriksono šitas modelis, Miltono modelis, kad taip kalbant, taip formuluojant sakinius, galima žmogų stumtelėti tam tikrą kryptį mąstyti arba padaryti tam tikrą veiksmą, paskatinti mąstymo kryptį arba veiksmo kryptį, žinoma, pozityviais ketinimais į kažkokį tai jam naudingą, vertingą rezultatą. Ypatingai terapiniam kontekste, tai šitas modelis jisai kuo puikiausiai veikia. Netgi pasakyčiau, kad didžioji dauguma technikų, didžioji dauguma pratimų, technikų, modelių veikia efektyviai tada, kai konsultantas naudoja būtent tokią abstrakčią kalbą, kai jisai pats neprideda savo interpretacijų, savo nereikalingų detalių į pratimą. Taip, kai jisai užduoda kryptį ir tiesiog stebi, seka, o kaipgi klientas toje kryptyje keliauja, ar atlikdamas pratimą, ar atsakinėdamas į klausimus, ar ten kažkokį tai procesą, per kažkokį tai procesą eidamas kitą. Konsultanto užduotis yra daugiau palaikyti procesą, daugiau taip sumodeliuoti, sumoderuoti viską, bet nepridėti nereikalingų nuo savęs, nereikalingų kažkokių elementų. Kliento patirtis, kliento žemėlapis yra jo žemėlapis. Miltono modelis veikia arba efektyvus yra esant raportui.
Tai reiškia, jeigu nėra raporto, tai žingsnis atgal ir kūriam raportą. Nes jeigu žmogui kyla daug klausimų, jisai nori pasitikslinimų, o kas, o kaip, o kur ir kodėl, tai reiškia, kad yra tokia, pasipriešinimas komunikacijai, tai yra niekas kitas kaip raporto nebuvimas. Tai mes grįžtam žingsniu atgal ir nustojam taikyti ar kažkokią tai techniką, ar iš principo taikyti tokią kalbos manierą, o grįžtam prie ankstesnio susitarimo, tai kokį mes klausimą sprendžiam, kur yra mūsų atskaitos taškas ir kur toliau mes judėsim. Beje, kasdienybėje Miltono modelis arba tokia abstrakti apibendrinta kalba yra girdima visur praktiškai. Tai būtų žiniasklaidos priemonės, ar tai būtų politiniai debatai, praktiškai viskur ją galima išgirsti. Ir tokį pavyzdį dabar pateiksiu jum pasimėgavimui. Aš net nebijoju, kad jūs irgi panašiai kalbate tam tikrose kontekstuose. Ne? Žmonės nuolat mokosi ir išmoksta skirtingų dalykų. Kažko jie išmoksta arba mokosi sąmoningai, kažko tai išmoksta nesąmoningai, bet kokiu atveju jiems tai yra naudinga. O įdomu, kada pastebėtumėt savo rezultatus, jeigu pradėtumėt mokytis NLP jau dabar.